ką tai sveiku sveikutėlį, brangų žiūrovai. Atstovėjom su džiūsna čia 18 valandų. Taip netikėtai. Čia netoli iškrovimo parkings. Yra pilnai pritekas, šaldytuvų, viską. Va, tai... Davė į Švediją pasikrauti. Kažkada važiavau ten ratų krautis. Tai... Ratus pasikrauno ir į Daniją. Tai šiandien visai, žodžiu, sakė, mirtis yra. Ryte rašė, nieko neturiu, šiaip taip kažką sužvejoja. Va, tai... Nu, nelabai gerai čia yra kažkas tai. Bet ką darysi? Važiuojam. Nedžiūsna, nekalbadienis nususukęs. Sėčiu. Atvažiuojam į pakrovimą jau kartu. Čia... Esu buvęs čia ratus krovus kažkada. Prie kabikių. Tai dabar irgi tas pats. Va, tai... Nebereikės jau nieko plūdį, žinau tiksliai kur važiuoti. Kur sustoti. Tai viskas normaliai. Kuriuoms yra vailiai. Tai 300 kilų dar nuo uosto. Tai dar visai gerai davažiuočiau. Šį vakarą. O čia kažkokie ratai jau sukrauti, matau paletas. Gal bus mano. Gerai suviniuoti į plevelę. Niekur čia ratais nevažinėsiu. Čia ir sustosiu iš karto. Nes praeitą kartą čia krovė. Tai arklę neišradinėsim. Nedžiūsna. Nu va, pakrovė čia mane padangėliam. Žodžiu, užmečiu kelis diržiukus, kad nesimaskatuotų. Šiaip svarbiausia, tai galia užtaisyti, kad tarps yra, tai kad nenuvirstų atgal viskas. O, šiaip labai bjauru šalts vėjas, plikę nušaliu. Džiūsna net nelipo iš mašinės. O, tai užsidarom, važiuojam, šalts labai. Net man. O, pafiksuoju specialiai dedu, kur palėtė, kad ten nučiuoštų atgal. Ką, atvažiuojam biletuką pasimti keltą. Paprašiau, ką paankstintų keltą man. Tai daug geriau. 18.20 dabar keltas. Pasirašom papiriukus. Trečią juostą važiuoti. Prašo jį išjungti motorą čia visą laiką.
pravažiavimas mums šitoj vietoj. Atplaukėm jau į Daniją. Čia taip meiliai sustatė mumis visus. Viską. Fūra ten man posūkė taip ir palikant išvažiavimą. Pati pirma išvažiuos dabar. Aš irgi vien iš pirmųjų čia. Dabar nežinau tik tais, ar nuo kairės pradės, ar nuo dešinės. Čia po dešinę man stovi mašinas. Kaip ir nuo dešinės reikėtų, bet ta, kur prie dešinę borto stovi, tai jinai neišsuks. Jeigu staigiai sukt pradės, man taip atrodo. Tai reiktų nuo kairio borto važiuoti, bet mes čia taip sustoja, kad labiausiai išsikišęs prie dešinio borto stovi. Nu, matysim, kaip čia sureguliuos. Viską. Vakar plaukiau su keltu, tą patį žmogų susitikam, kur vakar ryte plaukiau, ketvirtą ryto. Ir sutikau keltę tą patį žmogų vairuotoje, pabendravom viską. Kaip ir šiandien, tai šiandien iš vis net mašino šalia stovi keltę. Kiek sutapimų. Galim po biškį užsivesti. O pirms išvažiavo. Dabar sekantis. Galim užsikurti jau turbūt. Dasipumpuoti orą. Įdomi tą kartais tvarką, kaip išvažiuoji. Čia man kažkas sakė, kad svarbu net keli laipsniai posveris, dėl to žiūri iš kur, kad į vieną pusę per daug neiškrauti. Tai... Nes ant rampo stovint net šiek tiek posveris taip pat turi daug įtakos. Bet aš nesuprantu, kartais stipriai krauti ir vis tiek grūdi viršų, nežinau. O kai lengvas apačioj stovi, tai ne visą laiką įkerta aš tos sistemos stovėjimą. Nu, pažiūrėję į džiūsną, keltą darbuotojas apšoka iš karto. Antras žvilgsnis. Bando įsitikinti, ar tikrai mato tai, ką iš tikrųjų mato.
prasilenks kanykė veidrodį šalia manęs, kur turbūt gali būti, kad aš važiuosiu pirms iš visų. Bus aišku matyti. Šiandien kažkoks biški nekalbadinis, nežinau. Nu va, mane kviečiu. Sunkiausiai išsukti. Kažkaip čia slidu ant metalo. Nu lyg ir praeina. Priekaba viskas normaliai. Judam į trasą. Šiandien kažkiek dar pavažiuosiu, dar turiu laikų. Tai nereikės anksti keltis ir paž... Nes man iškrovim svailiai, tai čia 300 kilų beveik važiuoti. Tai... Tai 300 kilų yra nemažai, o pusę laikų neturėsiu rytoj ryte. Jeigu būčiau užsidarę šalį, o dabar čia... Dar pavažiuosiu, pakankamai anksti išsikrausiu. Ir dar turėsiu laikų. Nu ką jauniems, tai atvažiavau į parkingą. Įsimegočiau, vėlų yra. Rytoj anksti kelti. Na, ne anksti. Jeigu šiandien vėlų, tai rytoj ne anksti keltis. Va, išsikrausiu, matysim. Sidžiūsiną atvažiavom čia. Viskas normaliai. Pažvengiam iš to keltą darbuotoją dar, kur išsigando. Matėt patys, koks vaizdelis buvo. Pasižiūrėjo taip. Po to nusisuko, po tada kartu. Antrą prieimą padarė. Nu nieko. Ką, galim eit meguoti. Šiandien tokia tušia diena nieko nėra. Mažai važiavau, mažai kas vyko. Labai vėjas čia pakilęs. Turbūt matas ne šešėlis, čia medis. Ir linguojas. Žiauriai. Dalį kelią čia nukeltą, tai pavėjui variau, tai visai gerai buvo. Bet vietam buvo šuoninis, tai ne kažką toksai. Tai va, tai ką. Ačiū, kad buvot su manim. Ačiū, kad tie šopą užeinat, nepamirštat viską. Kad pašėrinat, kad palaikinat. Filmuoju, kad ne vien pat savo, kad jum viską. Linksminu jumis. Va, ir pačiam linksmiau, biški. Čia dabar rimtai, kaip sakė, kaip Toms Hanksas su tuo per Castaway filmą. Kur su kino ten futbolo kamuoliu kalbėjo. Tai aš dabar draugelį turiu. Tai va, blinksmiau biški. Gerai, iki rytojaus.